Balandžio 19 dieną prie Nu kultūros ir laisvalaikio centre vyko jau 22-oji humoro šventė Juokis 2015. Naujas programas parodė dzūkai ir suvalkiečiai. Tai Dzyvų dzyvai iš Lazdijų, Spriktais iš Luksienų, Spanguolė iš Marcinkonių, MTV iš Matuizų, Kanapa iš Kudirkos Nuomiesčio ir Raudu iš Vilkaviškių. Taip pat šventėje dalyvavo humoristai Regimantas Kaškauskas ir Vaclovas Vičius iš Vilniaus. Šventės organizatorius pasidžiaugė, jog šiemet pasižiūrėti humoristinių pasirodymų susirinko rekordinis skaičius prieniškių. O kaip kilo idėja organizuoti šį renginį? Oi, tai jau čia sena istorija. Aš jau šitą žanrą globojau 25 metai. Dar sovietmečių pradėta buvo Vaidybo liaudės kultūros centre, tada dar kitaip vadinus jisai. Va, o 22 metai jau po jokio vėliava yra, kaip sambulis. Mes esam visuomeninis judėjimas. Neturim nei vieno lito, nei vieno pinigo. Tikim žiūrovais, kai jie ateis iš tų bilietėlių, mes galime skaičiuoti už kelionę, už reklamą. Tai va, ir labai džiaugiuosi, kad 22 metai štai šventės vyksta. Ir tai džiaugiuosi pilnom salėm. Džiaugiuosi ir čia netilpo visi žiūrovai, dar liko šiek tiek ir nepatekusi, bet ačiū, kad netikliau daug. Tikrai smagu pamatyti pilną salę. O Prienuose kelintą kartą lankutės? Prienuose paskutinį kartą prieš 2 ar 3 metus buvome, bet anksčiau dažniau atvažiuodavome, nes su televizija esam buvę. Gal ateitį ir vėl pakviesim televiziją, nes labai geras žiūrovas, mielai reaguoja, ploja tikrai. Nežinau, čia Dzūkija ar Suvalkija, čia dar kaip jis, jau Suvalkija, o kur Dzūkija, čia kažkur šalia yra. Na ir ką, tu žinai, kaip mano dukra gamtą myli, eina į mišką pamiškę pasivaikščioti. Aš vis paklausiu jos, kur tu eini? Tai sako, pas paukščiukus, bitutes. Eina, išėjo į mišką ir grįžo su vaiku. Nejaugi rado? O tai čia jisai atėjo Lietuvėlėje. Gimstamumas toks mažas, o vaikų kur nori gali rasti ir šiukšlėdė į miške. Dar sako, kad kažkokių langelių yra, kur gali rasti. Ėjo, o gyveizį 9 mėnesį sėdė. Tai kas šiandien laukia prieniškių, kokie dar pasirodymai bus? Bus, jau matau, iš pirmo pasirodymo, kad įvairios humoras yra, ir nuo sarkazmo, ir ironijos, iki tokio pramoginio, bet šiandien tikrai bus daug gero humoro ir tokio skirtingo humoro. Štai pirmas kolektyvas mane nužiūrėjo, nustebino 02, nors vadovas prieš metus mirė, bet jie patys kūrė programą, padarė, štai 02 policija. Vienilis toks kolektyvas Lietuvoje, tai tikrai didelė pagarba amžinatilsi Jonui Paspirgėliui, jo, nes jo duose likusi. Ir kiti kolektyvai štai dabar irgi pasirodys kolektyvai, kurie jau pats pavadinimas sako, kad tai bus teatras, tai estrados teatras, satyros teatras. Na ir kiti čia tikrai bus įdomu. O bėgant metams prieniškių daugėja ar mažėja publikos? Na, šiemet yra rekordas, man atrodo, jau netilpo į salę, jau buvo pilietai parduoti iš anksto. Taip. O kaip manot, kas labiausiai pritraukia žmonės? Man reikės, kad nuoširdumas ir paprastumas, tai kolektyvai irgi jie negauna jokio atlygio, jie dirba iš ačiū, jie tiesiog nori džiaugsmą suteikti savo pačiems, savo pirmiausia, savo publikai, savo kaimelį, miestelį, o paskui pasidalinti su kitais ir matyčiau, kad tai yra svarbiausia. Kaip ir aš pats negauna jokio atlygio, irgi darai tai iš meilės, o ta meilė visiems persiduoda vienokia kitokio vibracijos forma. Leiskite, aš jūs apkabinsiu. O tik, moterie, mes nepažįstami. Mano laikrus atleisti. Oi, kaltas tos mano rankos. Jūs nubodžiauja be darbo. Sako, rankos. Man atrodo, jūs mėgsta tiesiog gatvį padirbėti. Nesakyčiau. Misis, gal prisistatysit? Nesakyčiau. Na, kaip čia jums pasakys, kas aš toks? Tai gomstai. Jūs paliko nepykę. Visa reikala. Sugadino karvį. Kaip manot, kodėl juokas yra reikalingas žmonėms? Tarp jūtko, gerai kaip priminėt, aš dabar žiūrėjom lemą, juokis. Tai nėra lipimioji nuosaka. Aš pats buvau pamiršęs, tai, kad akcentuot tai reikia. Juokis yra tokia dvasia, mažiukas, kamuliukas, toks vat, apvalės, kuris skaitavo labai liūdną, įskrenda į tave, sako dvasia, juokio dvasia. Sako, ei, nu neliūdėk, nu ne viskas taip blogai yra. Tai ne viskas taip blogai Lietuvoje, netgi labai gerai Lietuvoje yra, mes išmokėsim dėjuot. O
Jukas, kas tai, Hugo atrodo sakė, kad jukas tai yra saulė, kuri išveja žiemą iš mūsų širdies. Tai va, ta saulė būtina, tas štuliukas turi įeiti širdį žmogus pasakyti, ei. Jukas yra meilės forma, meilės išraiška. Ir sveikatos netgi požymis, pavyzdžiui, kai jau ligonis taisosi, jo pradeda šypsoti, sako, žiūrėks, jo šypsos, o jau pradeda jaukauti, viskas jau pasveiko. Tai noriu, kad Lietuva pasveiktų, ačiū. Tai kaip gyveni? Juozas, ir tu? Ne, akruba pridaryta. Aš gyvenu. Kaip šernas prie mozorų. Nesušaudytas, nepagautas, kaip šakalas. Andrėga, tai ne. Tu aš ir nervu. Ko? Nervu. Na. Mane užpuolė. Tavi? Ir kas drįso užpulti tavi? Prieš. Prieš. Klastingi. Klastingi. Ir protingi. Nedožnė. Puolė. Nu. Iš užpakaliau. A. Tai tu jų nematėjai? Ne. A. Iš užpakaliau, kad puolė. Tai tai už kojos. Kokį vaidmenį šiandien atlikote? Juozapos. Ir ką darėte? Nu kaip, parodėm, kaip gyvena kaimas Lietuvo. Iš kur jūs atvykote? Iš Varėnos rajono Marcinkonių kaimo. Kiek laiko priklausote juokiui? 20 metų kažkur. Ir kaip sugalvojate prisijungti prie juokio? Nu, gavo savaime. Nes jeigu susirenka žmonės, sukuria humoro grupę, reiškia prisijungia prie juokio. O kaip pavyko išbūti čia net 20 metų? Kas jūs labiausiai traukia? Nu, nežinau, netgi yra ne tai, kad gal yra kolektyvas geras, nes yra buvimas kartu, tai yra tikrai labai didelis pliusas, ypač kaime, kur susirenka nedaug žmonių. Matot, mes 5 iš visų esam, nors buvom kadaise 12. Kokia jums pasirodė Prienų publika? Labai gera. O kuo jį pasirodė jums gera? Nes žmogui nereikia daug įtikint, kad jisai nusijuoktų. Jeigu yra viena veido mimika ir žmonės juokis, reiškia, jie yra protingi, sveiki žmonės. O kokie jūsų kolektyvo ateities planai? Šito dar mes nežinom. Net Dievas nežino, o kuo mes galim žinot. Nieko? Miškas, kam miškas? O kai miškas stovi, loviai. No. Grūdų pripilta. No. Broltų mano prieinu arceurgiai. Mes nuo ainu namo parsinešiu krepšukų prispilsiu, įsikepsiu duonos banegėrų šnapsus eilį. Ar ainu, prispilsiu, o sakau ainu, o sakai, geram šukų. Ir gerai, nes pusik po svečimo mišku. Matai, aš pripyliau grūdų, kad net buktai tai šitas saugojų šarnus, nu kad reikosi, kad šitas va, prienų medžiotojai nesušaudyti. O tu paėmė mano grūdų suspyliai? Desarmatė tu. Tai tavo grūdai? Mano. Aš mėstu, kad čia Europos Sąjungoje tarp žmonių šalia. Kokį vaidmenį šiandien atliksite? Numirėlio. Kodėl numirėlio? Ai, lengviau vaidint, žinokit, kad numiršti jau nėra ką vaidint. O kiek metų jau juokiai priklausote? O žinokit, aš neseniai dar tik tai juokiai priklausau, nu, kokie metai, labai dar jaunas šitoj srityje. O kaip nusprendėte prisijungti? Nu, tai žinot, kaip aš sakau, pasijuokti kiekvienas norim. Ką geriau linksmai gyventi, negu liūdėti. Aš taip manau. Kaip manot, kodėl verta apsilankyti juokio pasirodymuose? Jokio pasirodymuose verta apsilankyti todėl, kad aš galvoju, kad gaminasi vitaminas C, kada juokiasi žmogus, tai jisai linksmesnis tampa ir sveikesnis. O ką galit palinkėti visiems savo kolegoms? Aš galiu palinkėti savo kolegoms kuo ilgesnių gyvenimo metų ir sveikatos ir vis naujų pasirodymų ir kad, nu, galvoju, kad nebaigtumėm mes juoktis. Nes aš sakau visą laiką, juokti sveika, o verkti, tai žinot, kaip aš sakau, visą laiką gyvenime suspėsim. Neimsiu į talonų. Matėmos, paprašykit vaty, palengelškelitės tą pastumdų. Tame per velykas gyptas dantis pametė.
tada stumtų. Buvo litai, tai turėjom ko krims. Tai nu, dantės buvo reikalingi. Atajo šitie raulai. Tai juos nei krims, nei šilpt. Man atrodo, mes lietuviai iš tuos eurus čiulpikų tautą pasdarysim.